Vladas Mozūriūnas. Legenda apie Vilniaus pilį. Ui gražus tai buvo kraštas, tarsi margas sesių raštas, pasišiaušęs ąžuolynais, mielai žydinčiais žolynais, srauniom upėm išvagotas, panerių kalnais kuprotas, dainomis visų išgirtas ir dievams gyvent paskirtas. Gediminui kartą teko, kaip sena legenda sako, kai birželio vėjai pūtė, tam krašte medžioklei būti. Kai ragai nustojo gaudė, kai migla drobulė audė. Kunigaikštis čia užsnūdo ir sapnavo sapną gūdų. Kur ant kalno pušis augo, geležinis vilkas staugė. Ir plačiai staugimas sklido, lyg nakties žvaigždėto šydo. Rytą stebės kunigaikštis, ką tas sapnas gali reikšti. Kryvi kviečiasi trumpa į pirmą. Kryvi kviečiasi seniausia ir valdingai krivio klausia. Tu dievų mintis atspėjai, valios jų esi skelbėjas. Tai išaiškink sapną mano, jis pačioj širdį gyvena. Aš išaiškinsiu valdovę, ten, kur šitas kalnas stovi. Tas, kur protėviai supylė, pastatyk tvirtą pilį. Jo šlovė skambės kaip varpas. Jo šlovė Skambės kaip varpas ir išgarsins tavo darbus. Štai ką sapnas turi reikšti, mano didis kunigaikšti. Daug nemąstęs Gediminas, vaivadas susivadinęs, liepia žirgus pabalnoti ir negaištant greit išjot, šaukti žmones į statybą iš visos šalies sodybų. Ačiū.